iš tikrųjų džiaugiuosi, kad kartu su visa Radviliškio bendruomenė buvom tokioje gražioje, nuostabioje šventėje ir tapome naujųjų varpų šventinimo liudininkais. Iš tikrųjų tai simboliška, nes varpai žmogų lydi visą gyvenimą, nuo jo gimimo iki paskutinės kelionės džiaugsmuose ir liudesi. Visko būna gyvenime, bet varpai tai toks simbolinis daiktas. Ir dar labiau tai turbūt simboliška, kad vakar minėjom Baltijos kelio 25-metį ir tada į kelią kvietė taip pat varpai. Ir tų varpų kvietimas turbūt davė tai, kad šiandien esam laisvi, nepriklausomi. Manau, kad ir šitų varpų toks simbolinis skambėjimas paskatins mūsų bendruomenę kurt ir gražint mūsų Radviliškį. Varpai, kodėl, Radviliškio simbolis, man tai džiaugiamės, labai džiaugiamės. Tai manot, kad vertėjo, ar ne? Vertėjo tikrai. Aš galvoju, kad tikrai čia yra mūsų siela bažnyčia, kadangi mes dažnai lankom, girdim daug pravažiuojančių žmonių, o miestelį tai yra didelė šventė. Štai ką tik ekscelencija Šiaulių vyskupas palaimino naujuosius varpus, kurie amžiai skelbs Viešpaties šlovę ir garsins gerumą žmonių mūsų miestui dovanojusių naujuosius varpus. Šis pranašo balsas skambės amžiais, kviesdamas klausytis gerosios Dievo žinios.